O aš tą pačią temą galbūt kitaip įvardinčiau visą situaciją, kokia yra dabar. Aš mėgstu labai tokį palyginimą, kad Eduardas Vaitkus pramušė tam tikrą užtvanką, reiškia, melo ir dezinformacijos ir viso ko. Ir klausimas, tik tai laiko klausimas, kada, reiškia, ta visa užtvara dabar išsiverš ir visa ta tiesa užtvindys tiesiog visą Lietuvą, visą tautą ir visą kitą. Todėl aš manau, kad mes ne tai, kad pralaimime, bet aš manau, kad mes dabar dar nematome to tokio išsiveržimo, bet kad tai jau padaryti pirmi, reiškia, įskėlimai, kurie yra negrįžtami ir jie jau nebepataisomi. Tu tos užtvankos jau nebepataisysi, todėl kad jau pernelyg daug prisikaupė tos, reiškia, tiesos, kuri laukia, kad ją, reiškia, paviešins visi KGB archyvai ir visa kita. Vieną dalyką, tik tai vieną kažkokį programinį punktą iš mūsų tos, nesakykime, tų pagrindinių 10 įgyvendinti ir visi kiti jie kartu bus, reiškia, judės, sakykime taip, automatiškai keisis, automatiškai, bet kurį punktą paėmus. Tai jeigu mes gausim šitas galias, jeigu mums pavyks, reiškia, tai padaryti Seime, tai aš manau, kad niekas nežino, kada tas įsiveržimas bus ir kaip greitai, reiškia, užtvindys visą tautą. Mes nežinom šitą.